Да, прошел. Валю, но... Кас. Хочу. Почам, Галя. Барбек, пытались. Mistakes, ai ne žiūrėk daugiau atsparva. Matau, matau. Jam tai zaibys, man tai kažkaip. Au, ne. Prokit, valkatas. Kaip jie čia užmatė, blė? Taigi pasakytas, kur ant akmens užliuk. Blė, dar ten kur. Ten du. Kokai yra susitikti. Ne. Taigi čia tie dundukai. Šaša. Tai net nesitikėjo. Kitašimą, tai kažkino. O, blė, sensors. Flyers nori, flyers nori. Žiūrėk, kaip flyers tau priežais. Brooklyn's? O. Esu nu internets gers. Buvo. Likai prieš vieną ir du. Ką darys? Labuks. Turim tai gelbės, draugel. Tu debilas, kurva štul? Nu debilai, nu.